Žiniuose matysite. Alytaus jaunimo parke vyko naujos modernios vaikų žaidimo aikštelės atidarymas. Aikštelė išties graži, aš manau, kad čia gali žaisti tiek mažiukas, va kaip šitas, ir tiek didesnis vaikas. Alytuje surengta Mylių savaitės konferencija Meilė kaip gyvenimo energija. Be meilės, mano supratimu, tu nepadarysi nieko. Tai yra visa ko pradžia ir pabaiga. Jeigu nėra meilės, nebus nieko, nebus supratimo, nebus pagarbos, nebus užuojautos. Lenkijos taurės pirmojo etapo nugalėtojais tapo Alytaus Kanupolo komanda. Sveiki penktadienio vakarą, jūsų dėmesį Dzūkijos televizijos žinios, ačiū, kad žiūrite. Atsinaujino Alytaus jaunimo parko vaikų žaidimų aikštelė, senieji laisvalaikio zonos įrenginiai buvo pakeisti naujais, moderniais, įvairaus pobūdžio įrenginiais. Vakar surengtas naujos žaidimų aikštelės atidarymas. Alytaus jaunimo parko vaikų žaidimo aikštelė pasikeitė neatpažįstamai. Šioje vaikų pamėgtoje laisvalaikio zonoje nusidėvėjusius senuosius įrenginius pakeitė modernus ir saugus nauji įvairaus pobūdžio ir visoms amžiaus grupėms skirti įrenginiai. Ketvirtadienį naujoji vaikų žaidimo aikštelė atidaryta šventinio renginio metu, į kurį susirinko didelis būrys mažųjų miesto gyventojų su mamomis ir tėčiais. Žinot, aš manau, galėčiau pasakyti vieną žodį nuostabu. Aš manau, kad mes pataikėm 100% su tai, ko labai labai tėvams trūksta, vaikams labai trūksta, nes mikrorajonai ir mikrorajonų kiemuose aikštelės okupuotos automobilių, o vaikai nori žaisti. Vaikai yra vaikai, jie nori bėgioti, nori lipti, jie nori šokinėti, jie nori džiaugtis, tai aš manau, kad mes turime šitą aikštelę ir tikrai šį metą dar atidarysim kelias aikštelės, gal paliko paslaptyje kur. O šiaip tai norėtųs, kad tokios aikštelės būtų kiekviena mikrorajone bent po vieną tokią didelę, o po to kiemuose. Tai manau, kad vaikai geriausiai gali vertinti. Mums yra sunku, bet matom žmonių daug, visi patenkinti, visi šokinėja, visi viską išbando. Tikrai manau, kad labai labai pasiteisino mūsų investicija. Žaidimo aikštelėje pastatyti trys veiklos bokštai, karuselės, balansiniai takai, batutai, supynės. Vaikų žaidimo aikštelės išskirtinumas – interaktyvi muzikinė arka. Čia veiklos ras ne tik patys mažiausiai, bet ir įvairaus amžiaus žmonės, sako aikštelė jaunimo parke įrengusios bendrovės vadovė. Visų pirma, kurdami šitą aikštelę, kaip ir visas savo kuriamas aikšteles, orientavomės į kokybę, į saugumo standartų aukščiausią laikymąsi. Ir tiesiog į visas amžiaus grupės, kad čia rastų veiklos tiek maži vaikai, tiek ir patys vyriausi, ir tėveliai, ir seneliai netgi. Aikšteliai yra trys veiklos bokštai, vienas beveik 8 metrų aukščio su tom uždarom čiožyklom. Ir pritraukiantis, matau, didelį dėmesį iš visų vaikų. Viena labai Lietuvoje didelė naujovė yra interaktyvi muzikinė arka Sona. Tai yra muzikinė arka, kuri veikia interneto principu, joje yra 5 žaidimai, visi jie lietuvių kalba ir, manau, vaikai tikrai ją įvertins ir mielai ją naudosis. Tai yra suomių kompanijos Lapset įrenginiai ir jie jau dirba tarptautiniai rinko virš 50 metų ir remiasi tokiu principu. Jeigu vaikas sugeba užlipti, vadinasi, tas įrenginys yra skirtas jam. Jeigu jis nesugeba užlipti, reiškia, jis dar nepajėgus nučiuošti nuo, tarkim, tos pačios aukščiausios čiuožyklos ar vidutinės čiuožyklos. Tokiu atveju jam lieka žemesnės veiklos apačioje. Įrengimai, kurie buvo nupirkti prieš 12 ar daugiau metų, jau susidėvėjo, jau netitiko funkcijos, o vis tiek norėjosi ir vaikams ir supynių, ir čiuožyklų, ir laipynių. Ir norėjosi, kad tėvai būtų, suoliukų būtų, kad galėtų tėvai ir seneliai atsisėsti, palaukti, kol jų vaikai žaidžia, kad galėtų kažką paveikti. Tai iš tikrųjų, manau, konceptas yra geras. Ir kai matau, vaikam patinka, tai yra labai smagu. Tikrai labai labai geras įspūdis. Pasisekė su oru. Iš pradžių jaudinomės, ryte buvo lietutis, tai galvojom, kaip čia pavyks, bet kaip matom, pavyko puikiai. Na, o iš tikrųjų tikriausiai geriausias indikatorius tai yra vaikų šypsenos ir vaikų džiaugsmas. Jeigu palygintumėm kokia, na, ir prieš tai buvo šiek tiek tų žaidimų, galimybių žaisti, na, bet ko gero su šita palyginti nelabai yra analogų, turbūt Alytuje pirmą kartą tokia graži žaidimų aikštelė. Na, tik tikėkimės, kad ji bus naudojama
atsakingai ir vaikai mielai ją naudosis ir mylės, kaip ir savo miestą. Tikrai nuostabus, jau mano vaikai kiekvieną dieną, kada greičiau bėgam tėvelį po darželio ir negaliu neteiti, nes čia jie ateina ir praleidžia kelias valandas per dieną. Praleido, aišku, gal dar vakar už vakarą, bet kadangi tokia buvo tvarka. O iš tikrųjų, tai viskas labai gerai, tik kad mūsų jaunimas nepaišytų, saugotų ir mylėtų tą aikštelį, nes ką turim, tai yra mūsų bendras turtas. Mes būkime kultūringi. Vaikai yra mūsų atspindžiai, kaip mes juos išauklėjom, taip ir yra. Tai tikiuosi, kad ir tėvai pasižiūrės, ir be abejo, tai yra apdrausta, ir žiūrėsim, prižiūrėsim, tvarkysime, bet norėsiu, kad išliktų toks pats grožis, kokį ir pradėjom. Bet žinom, jaunimas yra visoks, bet keisim, saugosim, atnaujinsim, rekonstruosim, jeigu kas nors bus padaryta, bet svarbiausia, kad vaikai galėtų džiaugtis. Man tas yra smagiausia, kaip man kaip merui tai yra, kur matau vaikus, matau miesto ateitį. Kad naujoji žaidimo aikštelė kuo ilgiau išliktų tvarkinga ir džiaugsmo netemdytų nederamas pramogautojų elgesys, tikisi ne tik savivaldybės vadovai. Mes jau čia trečia diena, tikrai viskas labai patinka, tik tai šiek tiek neramina pačių paauglių elgesys čia, nes tikrai matėm ir kada laužė supynės, bet šiaip labai džiaugiamės tokiu projektu ir tikimės, kad jisai išsisaugos ir jo niekas nesugriaus. Tai va, o šiaip pateisim tikrai dažnai. Aikštelė išties graži, aš manau, kad čia gali žaisti tiek mažiukas, va kaip šitas, ir tiek didesnis vaikas, nes yra supynės, yra čiuožyklos, yra kalniukai įvairiausi. Aš manau, kad išties puikiai aikštelė. Čia buvo sena aikštelė, medinės tokios vietos, kur vaikam truputį buvo pavojinga. Čia, aš manau, dabar saugiau bus. Super, super. Labai, va, kaip tik dabar va, aptarinėjom, kad labai, labai gera. Sakau, panašu į skandinavišką dabar stilių, kaip Norvegija, Švedija, kažkas va tokio. Aišku, labiausiai gal šitas sudomino toks, nu, nematytas tas nusalytuje iš tikrųjų. Na, kaip vaikai sureagavo, pamatę šiuos įrenginius, šią atnaujintą aikštelę. Wow! Taip. Labai patiko, ilgai laukėm irgi pro tvorą, žiūrėjom, atėję jaunimo parką ir kada, ir vaikai nedavė ramybės, važiuojam pažiūrėti ar jau atidaryta. Tai labai smagu, kad jau atidarė. Naujų reikia, labai smagu va šitas bokštas, man atrodo, nes čia dabar taip pat didžiausia, ko gero, atrakcija vaikams. Kokį įspūdį paliko šią atnaujintą aikštelį? Labai didelį, labai puikus dalykas. Labai gaila, kad mano vaikai ir anūkai išaugo ir mes vaikystėje tokių žaidimo aikštelių neturėjom. Tai yra labai šaunu. Ir apsidairykit, kiek daug mamų su vežimėliais. Kaip gera šitam parke, kaip gera, kad tokią aikštelę turim, kaip gera, kad šiandien į atidarymą tiek daug susirinko. Didelė šventė Lietuvoje. Smagu vaikams. Naujo žaidimo aikštelės įrengimas kainavo apie 400 tūkstančių eurų. Tai kainavo beveik 400 tūkstančių eurų, bet tų lėšų 85% yra Europos Sąjungos, 7,5% yra Lietuvos investicija ir 7,5% yra mūsų. Tai praktiškai mes įdėjome čia labai labai nedaug lėšų, mums pavyko laimėti projektą, pavyko atinginti ministeriją, kad mes darome tokią veiklą ir praktiškai tai yra 92,5% visų lėšų, tai yra mums yra duota arba ministerijos arba Europos Sąjungos. Tai jeigu pavyktų ir ateityje su tokiam lėšom daryti, tai pristatytum visą miestą vaikų žaidimų aikštelėmis, nes Alytus šeimos miestas. Anksčiau šioje jaunimo parko vietoje buvę įrenginiai buvo suremontuoti ir jie bus įrengti dviejose naujose aikštelėse, kurių viena iš jų bus prie sveikatingumo tako netoli Jotvingio. Šiandien gegužės 13-oji yra lietuvių meilės deivės Mildos diena. Pasitinkant šią dieną, visą savaitę Alytuje vyko Alytaus oro optimisčių klubo inicijuota Mylių savaitė, alitiškius sukvietusi į renginius, kuriuos vienijo meilės tema. Savaitės viduryje vykusi konferencija Meilė kaip gyvenimo energija buvo vienas iš Alytaus oro optimisčių klubo inicijuotos Mylių savaitės renginių, į kurį pasikalbėti apie įvairias meilės formas atvyko ir žinomos šalies moterys. Mylių savaitės Alytuje metu Alytaus oro optimisčių klubas sukvietė į konferenciją Meilė kaip gyvenimo energija. Pasikalbėti apie kasdienybės kūrybą bei apie meilę sau į konferenciją atvyko menininkė, televizijos laidų vedėja Nomeda Marčėnaitė. Meilė kitiems prasideda nuo meilės sau, sako žinoma moteris. Labiausiai norėčiau pakalbėti apie meilę sau. Tai čia toksai sunkiausiai pasiekiamas dalykas, bet be to turbūt visos kitos meilės neįvyksta arba jos kažkaip tai stringa. Tai pradėti reikėtų nuo savęs ir turbūt nuo to savo kasdienybės, nuo kasdienos. Tai kasdienybės kūryba,
kaip susikurti, kad kasdieną tu turėtum kažkokią ypatingą, stebuklingą, nepakartojamą dieną. Jo savaime yra tokios, bet mes kartais pražiopsom šitą dalyką. Tai kad truputėlį pagautumėm ir, žodžiu, pasikalbėti trupučiuką ne apie infantilizmą, ne infantilumą, o apie vaiką savyje, vaikiškumą. Tai čia du skirtingi dalykai. Vienas nelabai geras, o kitas nuostabus. Tai kad šiek tiek savyje kiekvieną rytą atrasti vaiko ir viskas, ir diena nuostabi. Tai čia vat, kaip surasti šitą modelį, tai čia kiekvienam su savim reikia dirbti. Ir man, aš puikiai suvokiu šituos dalykus, bet irgi turiu apie tai nuolatos galvoti, nepamiršti, ne tai kad nuolatos, bet reikia savo priminti. Kodėl sunkiausia, kaip pat ir pati minėjote, mylėti save? Todėl, kad mes esame kelios kartos, kaip pasakyti, turbūt neteisingai mylėtų vaikų, nemotyvuotų, neskatintų, nes girti tai nėra tas pats. Girti, bet daug dažniau kritikuotų, lygintų su kitais. Ir per tai mūsų ta savivertė yra labai, labai nukritus, žemiau plintus, kaip žmonės sako. Tai, kad tai pakeist, reikia suvokti. O kad suvokti, tai tas kelias šioks toks yra, jis nėra toks paprastutis. Vilniaus universiteto profesorė Virginija Jurėnienė konferencijoje skaitė pranešimą apie meilės raiškos kaitą Lietuvos visuomenėje. Anot profesorės, meilė tai ilgas, didelis ir sutartinis darbas. Meilė išties kaip objektas yra kintantis ir kaip mes ją apsibrėžėme. Ar mes apsibrėžėme kaip prisirišimą, ar kaip švelnumą, ar kaip sažiningumą, ar galų gale kaip didelį ir ilgą darbą. Paprastai žmonės apibrėžia jį kaip jausmą, ne? Tačiau jausmas yra praeinantis dalykas, ar ne? Tai mes turėtumėm daugiau kreipti į turinį meilės ir tada jau kaip išsigrynina pora, kas yra meilė, tada galima kalbėti apie jos tolimesnę raišką. Bet aš pasakysiu labai paprastai. Meilė tai yra didelis, ilgas, sutartinis darbas, kai pradedi žiūrėti į tą pusę, ar ne į tą pusę vien, nu, ne visai vienodai, nes tada asmenybė prapuola, tačiau turi žiūrėti žmonės, tarkime, planavimas, ar ne, karjeros planavimas, pajamų paskirstimo planavimas, vaikų klausimas, nes dažnai mes įsivaizduojame, kad vat, pasakėjai myliu ir tada, kad tada vat, ateina įstrai seksualumas, ką aš sakiau, pranešime savo, bet pamirštama kiti dalykai, kurie patys yra dar du svarbus. Tai yra intimumas, tai yra dvasinis dalykas, nes jeigu paimti žiūrėti visą žmogaus gyvenimą, ilgą gyvenimą, tai tadagi svarbu yra, kaip žmonės, ne kokie interesai jų bus, ar ne, kaip jie toliau gyvenime sutars, ar ne, nes ne tik buitis paprastai, yra mes paprastai įsivaizduojam, kad tai yra buitis, ne, ne, tai yra žymiai daugiau, nes žmonės ateina į porystę ne dėl buities. Į konferenciją Meilė kaip gyvenimo energija atvyko ir pranešimą skaitė ir organizacijos Gelbėkit vaikus vadovė Rasa Dičpetrienė. Pirma priežastis, kodėl atvykau, tai yra Alytus. Alytus mūsų organizacijai reiškia labai daug, kaip daugelis galbūt ir žino, kad mes Alytuje esame įkūrę vaikų dienos centrą, o dabar viso Ukrainos karo fone Alytus irgi yra nepaprastai svarbi vieta, tai yra vieta, kur yra įkurtas laikinas migracijos centras, kur ir mūsų organizacija su kitomis nevyriausybinėmis organizacijos prisideda prie to, kad padėtų iš Ukrainos atvykstantiems pabėgėliams ir mūsų didžiausia užduotis padėti vaikams. Ten rengia esame vaikų erdvę, kur tiesiog nors trumpam norime gražinti ukrainiečių vaikams jų vaikystę. Tai pirma priežastis, kodėl aš čia, tai yra Alytus mums yra nepaprastai svarbus visai mūsų organizacijai. O meilė tai yra visoko pagrindas ir mūsų darbo pagrindas, tai kaip kitaip. Be meilės, mano supratimu, tu nepadarysi nieko. Tai yra visako pradžia ir pabaiga. Jeigu nėra meilės, nebus nieko, nebus supratimo, nebus pagarbos, nebus užuojautos, nebus tos ištiestos pagalbos rankos. Tai be jos tiesiog neįmanoma daryti tokio darbo, bent jau aš tuo tikiu. Konferencijoje taip pat buvo skaitomi pranešimai apie meilę etnokultūroje, psichologinio atsparumo ugdymą, bandyta atsakyti į klausimą, ar tikrai meilė trunka 3 metus.
Gegužės 11 dieną apie 11 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje automobilių stovėjimo aikštelėje pas vyrą rastas švirkštas su viduje esančiu skysčiu, įtariama narkotinė medžiaga. Gegužės 11 dieną apie 21 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje patikrinimui sustabdžius automobilį Volvo paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Gegužės 12 dieną apie 7 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje moteris važiuodama dviračiu po susidūrimo su automobiliu Volkswagen po įvykio kreipėsi į medikus. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Gegužės 13 dieną apie 7 valandą Alytuje Jurgišių gatvėje į Alytaus ligoninę buvo pristatyta iš daugiabučio namo įtariama 7 aukšto per langą iškritusi moteris. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Lenkijoje vykusiame tarptautinėme kanupolo turnyre ir kartu vykusiose Lenkijos taurės pirmo etapo varžybose dalyvavo sportininkai iš įvairių šalių. Varžybose dalyvavusi Alytaus sporto rekreacijos centro jaunių komanda po 2 dienų trunkančių varžybų tapo Lenkijos taurės pirmojo etapo nugalėtoje. Lenkijoje Lešno mieste vyko atviras tarptautinis kanupolo turnyras visos taurė ir kartu vyko Lenkijos taurės pirmojo etapo varžybos. Varžybose dalyvavo Alytaus sporto ir rekreacijos centro jaunių komanda. Jaunių ir moterų grupėje dalyvavo 12 komandų iš Lenkijos, Čekijos ir Lietuvos, kurios buvo paskirstytos į 3 grupės po 4 komandas. Alytaus jauniai varžybą savo grupėje pradėjo pergalingai ir iškovojo pirmąją vietą. Antrajame etape lytiškai susitiko su kitos grupės nugalėtojais Varšuvos sportininkais. Įtemptas rungtynės 6-4 laimėjo Lenkijos sportininkai. Antrąją dieną Alytaus sportininkai susitiko su šeimininkų Lešno komanda, kuriuos įveikė rezultatu 9-1 ir užsitikrino vietą finale. Finalinėse rungtynėse lytiškai vėl susitiko su Varšuvos bendramžiais, kuriuos po sunkios kovos 2-1 įveikė ir tapo Lenkijos taurės pirmojo etapo varžybų nugalėtojais. Vyrų grupėje varžybose dalyvavo alytiškis Karolis Latauskas. Karolis žaidė Varšuvos Povišlė komandoje, kuri galingai pradėjo grupės varžybas ir užtikrintai iškovojo 4 pergalės, o finalinėse rungtynėse 3-2 įveikė Pozanės komandą, bei tapo taurės pirmojo etapo varžybų nugalėtojais. Karolis tapo rezultatyviausių varžybų žaidėjų pelnęs 22 įvarčius. Šiandien tiek ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro ir gero savaitgalio. Orų prognozę pristato Burger Heaven. Aš Rima kviečiu apsilankyti Burger Heaven restorane, paskanauti ukrainietiškų bei grilio patiekalų. Šį mėnesį pasakius Burger Heaven 15 kodą galėsite pasinaudoti 15% nuolaidą maistui. Šeštadienio naktį ciklonas pamažu jums trauktis, tačiau vis dar pateksime į jo pietvakarinį kraštą. Daug kur numatomas negausus ir trumpas lietus, dieną per mūsų šalį praslinks atmosferos frontas, dangų dengs tankesni debesys, bet skaisti saulė gana dažnai pro juos prasiskverbs. Daug kur trumpai palis, vėjas įgaus vakarų, šiaurės vakarų kryptį ir bus smarkus. Artimiausia naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 7, Klaipėdoje 8 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Vilniuje numatoma 14, Kaune 15, Klaipėdoje 11 laipsnių šiluma. Orų prognozę pristato Burger Heaven. Aš Rima kviečiu apsilankyti Burger Heaven restorane, paskanauti ukrainietiškų bei grilio patiekalų. Šį mėnesį pasakius Burger Heaven 15 kodą galėsite pasinaudoti 15% nuolaidą maistui.